Tada Warriors šiandien nežaidim. Ir va, Kšištofas, vidi, tu jokauji, Kšištofas. Čia bus 12-13. Ok, prieš paskutinį dėžę ir einam lošti. Gerai, Arma nori žaisti? Pridėkit draugus Skeptras, pala. Feisite toje pridėt Oskarai? Tuoj. Tu iš Airijos? Čia tu būsi? Ar ne? Tada Warriors šiandien dar nežaidim. Ir va, Kšištofas, vidi, tu jokauji, Kšištofas. What the hell, Kšištofas, Kebra? Oh my god. Man jau net nebereikia peilio, Kebra. Kas daros šiate? Holy shit. Oh my god, kiek dabar žmonių norinčių atsira žaisti ir viską. Jo, Kebra. Kšištofas tiką padonėtino 125 dolerius. Čia bendrai yra didžiausias donėtas. Jo, Hebra, ruoškit specs hype'us. 25 žmonės čiate gaunate nemokamai narystę. Ir čia bus dabar spamo. Ką jums reikia padaryti, gerbėmieji? Nors vat kai kurie jau seišnat. Matos na viskas, specs hype'inu čiat. Pabandykit paspausti tiesiog tą žalią mygtuką burbuliuką narystės pirkimo. Ir gal jums ten rašys, kad tiesiog priimti ją leis. Čia toks greitasis būdas. Arba jum jau atėjo notifikationą kaip Titui Adulickui. Adulcikui. Adulcikas? Jo, Adulcikas, atsiprašau. Gerai, reikia skaičiuoti. 2 iš 25 atsimti. Dar 23 narystės. Jo, dabar čia bus spamas. Domantas Paulauskas. Sveikinimai, Specs Hype. Gausite automatinį pridėjimą prie grupės Specs Hebra Facebook'e. Ten atskiri konkursai vyksta. Šiaip informacija, mimai, gal žmonių ieškoti. Jo, ir į Facebook'ą pridėsiu, į Steam'ą pridėsiu. Pufas Gaming gauna narystę. Ok, jau 4 žmonės. Wow. Sako, norėjau hypo, keičiu darbą, geras bus inkrysas. Oh. Tai čia toks retesnis. Sveikinimai, Kšištofai. Tomas neklaus, beje, narystę gauna. Ir jo, Kšištofui, Hebra, pasveikinkit Kšištofą, kaip pasakyt. Paaukštino tave, kaip suprantu. Ar keiti, ne, vėpšė, keičia darbą, bet su paaukštinimo aplinkybėm. Tai va, sveikinimai, Kšištofui. Gavo paaukštinimą, jo, sveikinimai ir jo. Ir sveikinimai visiems, kurie dabar gaunat narystės. Tai yra pilna vertės, visiškai. Renaldas gauna Mickūnas, sveikinimai ir tau. Wow. Kšištofas su tokiu vaibu, įsivaizduojat? Su tokiu vaibu. Gavo paaukštinimą, atėjo čia numeti 125 dolerius. Ir ne šiaip numeti, bet paukojo narystėmis. Kas yra žiauriai faina. Ir aš šiandien skatinau, buvo žiauriai daug donėtų, bet vat, Kšištofas pirmasis, kuris tokį vaibą. O Lil Comedy mes tavim dabar nežinėm. Dovydas Mikštas. Sorry, kad ne visus perskaitau, bet tikrai nuoširdžiai sveikinimai visiems ir kiekvienam. Ok, dar vieną žmogų pridėsiu. Sako, pridėk į Steam'o draugus. Rokas Luomonas. Sveikinimai, jo, nuolatinis specs hype'as šiatė. Žinokit, čia non-stop turėtų eit specs hype'as. Pufas sako, pridėk mane face'ite. Slyvas coin. Ok, tuoj. Nėra tokio. Nėra slyva coinas. Nėra tokio, nežinau. Ok, so, visi pirmą kartą čia žaidžiantys. Jo, nuolatinis specs hype'as tai yra išraiška, emotas skirtas pasitikt naujiem nariam, tai nenustepkit, kad specs hype'ina ką daro, bet jo, nuolatinis specs hype'as, nes čia tiesiog belekas. Aš tai jau pamečiau skaičių, sorry, Hebra. Aš jau pamečiau skaičių. Vat, atėjo donėtas Kšištofo, nes ant tiek čia spamas. Jo, ir kiekvienas tas notifikationas yra 5 doleriai. Ir wow, čia tiesiog. Jo, tai dabar daugelis kas žiūrėjot. Jo, ir nereikėjo nieko daryti, tiesiog tu žiūri. Tiesiog kas žiūrėjo dabar bot online. Nu, aišku, tiem, kuriem pasisekė dabar daug žiūrovų, tai tarp 425 čia yra tik tais kiek? 1/16. 1/16 sėkmės, bet vat, Juratė Masijan, specs hype'as in the chat irgi išsiaiškino. Buvo sako, ai, aš tave turėjau drauguos ir tu norėjai game'ą, senį, aš nesupratau, atsiprašau. Tai kitus game'us. Tiesiog Eimantas, ne tiesiog, bet tiesiog, tiesiog. Jo, sorry, Silva, aš tave turėjau, man atrodo, ne? Jo, Slyva coin'ą aš turėjau, sorry tada. Sako, Dovydas, einu loterijos bilieto pirkt, vat, kaip žmonės džiaugiasi. Nu, vat, matai, Kšištofo, kaip smagu. Jo, darkite perduok linkėjimų, kaip sakau, jūsų tėvas visą mėnesį, nes narystė galios visą mėnesį, turit būti dėkingi Kšištofui Sokolovskijui. Ir pasveikinti jį su paaukštinimu darbo pakeitimu. Jo, reikia balsuoti, turėsim priešininką ketvirto lygio, gan rimta. Tai bus sunkus geimas. Kšištofas dar su šimtuku. Puu.
Sako, kaip tik šiandien žiūriu daug žiūrovų, tai gal dauguma ir atsims. Viskas apgalvota. Jo, ne, tikrai Kšištovai, tikrai žiauriai smart. Aš šiaip sakiau, daug donėtų šiem buvo. Kai aš paleidau transliaciją, aš Instagram'e dar pasipostinau, kad čia man žiauriai daug kainavęs atidarymas. Dar Twitter'į žmonės atėjo gal tokį nu, su geru noru kompensuoti visą šitą mūsų reikalą. Ir žiauriai daug donėtų buvo. Ir aš bandžiau susikalbėti, bet tu pirmasis, žinok, per beveik jau 4 valandas tu pirmas, kuris aukoja narystės. Ir matot, kaip fainai iš tiesų yra, kai nedoneitinat, bet pasigūglinkit. Pavyzdžiui, Kšištovas sakė, jam žiauriai užtruko ilgai. Tai jeigu turit šiaip klausimų, žmogus šviežiai įsiaiškinės, jeigu norit padaryti tokią šventę. Ir padoneitint hebra, nes aš gaunu tą patį doneitą kaip narystės. Nuo kiekvieno va to subo. Bet kažkas dar čiate gauna narystę. Čia du viename yra. Jūs pamaloninat ne tik streamerį, bet ir jo žiūrovus auditoriją. Tai vat. Tikrai way to go, žiauriai užskaitau. Aišku, jeigu nenorit veltis, aiškintis, tai jo, donėtinkit tiesiog žvaigždės ar eurus, taip, aš nebeikstu, bet nepatingėkit įsiaiškinti, tikrai smagu yra. Tai va, Oskaras šiek tiek jau pavėluotai susirado. Oskarai, okei, džiugu Oskarai, sveikinimai. Kiek jau mūsų yra, Leonardas klausė. Žinok, buvo pakritęs skaičius, bet reiktų pažiūrėti ant telefono. Bus tikriausiai vėl virš 200. Nes buvo 200, tada buvo 100. Aras Inkevičius irgi išsiaiškino, tikriausiai pabandydamas nusipirkt, pamatė, kad nemokamai. Kanalo supporterių šiuo metu yra 215, jebra. 215 kanalo rėmėjų. Rekordas mano tuo tarpu yra 201, man atrodo. Nu, Twitch'o laikais aš turėjau tiek subų. Tai jau artėjat. Bet čia su dovanotom narystėm, tai blema, biškį kita kalba, bet vis tiek smagu. Povlas dar su 200 žvaigždučių sako, tiesiog vakarėlis, party emoji. Va, iš nugaros. Okei, okay. 2-1 ir pagaliau pirmas laimėtas peilių raundas, man atrodo, abu praeitus pralaimėjo. Ne, pirmą laimėjau dar. Ačiū Kšištofui, na ir apsivaikinau, reiks iš valstybės pašalų imti. Apsivaikino, jo, mes sakėm, kad Kšištofas tėvas dabar yra 25 vaikų. Jo, tėvas visą mėnesį. Nice. Gerai, mes switchinam, jo. Tai vat. Jo, dar kartą ačiū Kšištofui. Dar ne visos narystės atsimtos, bet... Jo, daug laimingų žmonių dabar, daug tokių, kurie išliks žiūrės, gal užhypinti ir... Atidarime išbūsit ir laimėsim, gal sužaisim dar.